A, kaip jūs patys matote, Sido arena ir Nevėžys, Panevėžio žiūrovai pasidarė jėga, kuri padeda komandai. Ir tikrai esant tokia atmosferai, belieka tik tai kovoti ir neturėti gėdos prie savo žiūrovus. Porą ne vieną kartą buvo minus 9, minus 7, minus 6, vis datemdavot iki minus 3, vėl šokinėdavot. Kaip tas pavyko išsilaikyti žaidime ir nepaleidžia Žalgirio toli? Dėl to ir pagyriau savo komandą. Tikrai nemanau, kad šiandien turėjom geriausias rungtynės savo, bet kovojom iki galo, laikėmės, nepaleidom jų ir sugrįžom į rungtynės ir laimėjom. 30 gerokai buvo pralaimėta ta kova dėl kamuolių berods 31-37, kaip pavyko vis tiek laimėti? Na, matot, kokį mes turim rezervą kitom rungtynėms. Jokavo, aišku, bet su Žalgiriu yra tas sunku, jie yra fiziškai, jie yra stiprus. Žinom, kad negalima su Žalgiriu praleisti. Lengvų taškų, greito polimo, antrų šansų, greito polimo sutvarkėme, antrų šansų šiandien nepavyko ir tikrai yra sudėtinga laimėti rungtynės, kai tiek praleidome antrų šansų. Polius Jankūnas praėjusias rungtynės vienas taškas, dabar 20 pusę, kodėl jo nepavykus? Ir mes turbūt apsiraminom, galvom, kad žaisdami taip pat sugebėsim Paulių neutralizuoti, o Paulius yra tokio lygio žaidėjas, kuris užpyko ant savęs ir ant mūsų ir padarė rezultatą. Sunku kartais jį būna sustabdyti. Lorenzo buvo ramus visą laiką ir kitam kelininkai labiausiai reikėjo tos du tritaškių švystelėjo. Turbūt to ar tikitės į savo pagrindinį žaidėją? Taip, kaip jau minėjau, ir labai gerai šiandien įsitraukė ir Žygis Janavičius. Tos pats Lorenzo reikia buvo momentą tikrai. Tikrai gerai žaidė visa komanda, dar turim rezervo keli žaidėjai, kaip jūs pavardėm nenori minėti, mes žinom, kad jie gali sužaisti geriau. Ir tikimės, kad jie tai padarys ir manau, kad tom komandai ir išsiskiria, kad mes neturim tik tai 5-6 žaidėjus, kurie žaidžia. Nesužaidė vienas ar kitas, tai ėjo aikštelę kitas žaidėjas ir kompensavo. Sako, turit rezervo, tai galima tikėtis, kad čia nebus vienintelė pergalė Lietkabelio finale? Na, tikimės mes, nu, kaip matot mes. Kaip mums gausis taip, gal baigsis 4-1, gal 4-2, gal 4-2 iki kitą pusę. Mes turim būti šiek tiek crazy ir galvoti, kad galim laimėti prie Žalgirį, bet ir tą bandom parodyti. O kaip gausis, taip gausis. Treneris, šiame sezone būtent atkovoti kamuolį yra viena bėda, kita turbūt pražangos dažnai. Čia iš agresyvaus žaidimo, ar kas tai lemia irgi šiandien keli žaidėjai po 5, po 4? Na, taip. Pražangos gali būti, mes turėjom tokį nurodymą, kad geriau pražanga negu 2 taškai. Ir kažkur nespėjom gynybai, kažkur gavosi vadinamas mismečio situacija, tai turėjom bauduoti ir rungtynių gale, tai vos nesukėlė mums problemų. Na, o atkovoti kamuolį, aš tikiuosi, kad rungtynės per rungtynį mes gerinsim. Janavičius labai gerą postinį davė komandą, kaip vertinat jo žaidimą? Labai gerai. Jisai neleido berods 2 kartus, kai Žalgiris bandė pabėgti nuo mūsų, jisai buvo vienas iš to spurto sumažinimo iniciatorių, tai iš nuolis. Mečinas yra geriausias variantas, jūs turbūt metimo linijos pabaigoj? Taip, Mečinas Lukauskis.